pavyzdžiui, šiandien jau viskas pradėjau domėtis, kur skristi. Tai, nu žinoma, kadangi jeigu kas jau mane seka ilgesnį laiko tarpą, žino, kad mano planai sukasi aplink ugnikalnius. Tai, kur ugnikalniai yra? Ugnies žiedo žemėj, kas yra, nu, tas visas kraštas Azijos, arba visa Amerikos vakarų pakrantė iš dalies. Nuo pat ugnies žemės iki pat Aliaskos. Na ir su ta intencija, kad aš noriu grįžti į Indoneziją, nes prieš 2 metus aš buvau tik tais Bali saloje, tai pradėjau vėl žiūrėtis Indoneziją. Kaip korona, bet su korona ten ne piragai. Gerai, tada galvoju, kas toliau gali dar būti mano sąraše, jeigu Indonezija atkristų. Planas yra turbūt vasario mėnesis. Tada pradėjau žiūrėti, o kaip pietų Amerika. Nes Šiaurės Amerika aš noriu pasilikti truputį vėliau, rimtesniems planams. O pietų Ameriką galima išbandyti va būtent su ugnikalniais. Ten jų taip pat nemažai. Tai konkrečiau eina kalba apie Čilę. Tai ką aš padariau, pradėjau domėtis informaciją apie šitas dvi šalis. Tai pirmą nuėjau į URM, užsienio reikalų ministeriją ir prasižiūrėjau Indoneziją. Tai čia šiaip gan pasenus informacija, na taip čia tipo nuo kovo sulaikyti režimas ir panašiai, bet iki pačiai dienai, nu čia dar truputį apie ugnikalnius, apie išsiveržimus, kad nesaugu, bla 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 bla. Bet labai konkrečios informacijos nėra. Tai tada aš dar parašiau savo namų šeimininkiai, kurie gyvena Balie, pas kurią aš pats gyvenau 2 mėnesius, sako, be naujako, kas yra už 3 savaičių. Kol kas jokių žinių, taip, international skrydžių nėra, tik tai vietiniai skrydžiai, kas man visiškai neimponuoja. Nu ir net ir šiuo metu tenais tarp vietinių yra uždaryti paplūdimiai, lankytinos vietos uždarytos, viskas uždaryta. Tai toksai nėra fainumo. Aišku, man nebūtų susifokusavimas į Balį salą, bet į Balį salą man būtų patogu atskrist, nes aš jau ten daug ką žinau ir iš tenais jau galėčiau pradėti žiūrinėti, kur man geriausia apsistoti, kur ieškoti su ugnikalniu. Nu, visą infrastruktūrą pasidaryčiau savo ramiai sėdėdamas Balį saloj. Bet kadangi tuo pačiu metu ir Balį sala yra pats didžiausias traukos centras iš visos Indonezijos salyno, tai ten viskas dar labiau pribuota. Tada pradėjau žiūrėti Čilę. Čilė irgi labai daug situacijų, labai skirtingai daug kur rašo, tai iš ką pagalvojau. Reikia eiti Facebook'o ir susirasti Čilės bendruomenę. Čia vadinasi Čilės lietuviai. Ir pagal paskutinį postą, kas liečia skrydžius į Čilę, tai dabar įmanoma taip, prezidentam ir užsieniečiams reikalingi dokumentai. Tai neigiamas koronos testas, 72 valandos prieš skrydį, tada sanitarinis pasas, šito nežinau, bet nu, nemanau, kad čia kažkas sudėtinga. Na ir sekimo formą turi dar tokią užpildyti, bei kelionės draudimą, kuris dengtų COVID-19 pasekmes, jeigu kelionės metu susirgtum. Tai va, jeigu šitus punktus įvykdai, tu ta prasme gali drąsiai atskristi į Čilę ir tenais per pusę metų 90 dienų tu turi vizą. 90 dienų gali keliauti. Kas yra visai patrauklu. Nu, ta prasme, čia taip yra tos sąlygos, tai testai panašiai, bet tu čia bent jau gali atskristi. Tai tas yra fainai, aš dar paskui jiems parašiau ir pasikonsultavau, ar čia dar situacija ta pati išlieka. Čia tokį laiškiuką ilgą parašiau, bla bla bla, kad čia aš noriu keliauti, ar čia įmanoma. Ir parašė taip, nereikia karantinuotis, jei visi rezultatai geri, Čilėje vėl padaugėjo atvejų, kurie regionai vėl grįžta prie karantino. Bla bla bla. Nu, kas savaitė keičiasi. Nu, jo. Bet esmė tame, kad aš dar planuoju ne dabar atskristi. O už 1,5 mėnesio, grubiai, tai
Dar yra laiko pasikeitimams tiek Čilėje, tiek Indonezijoje, nors Indonezija atiduotų prioritetą kaip ta šalis, kur labiau norėčiau grįžti, bet iš kitos pusės ten labai mažai saugiklių, nes nu dabar kol kas Čilė man kur kas patraukliau, kas liečia bent atvykimą į šalį. Taip pat irgi jau gavau klausimų, tai čia ar su dviračiu, ar su baidare, kaip keliausi ir panašiai, kokia ta sekanti kelionė. Tai va, ta prasme, šita kelionė bus truputį kitokia. Ir nebus, nežinau šiaip dėl dviračio, bet šiaip pagrindinis principas yra ugnikalniai, kopimas į ugnikalnius, į aktyvius ugnikalnius, į aktyviausius ugnikalnius, pamatyti tą ribą tarp gyvybės ir mirties, galima ir taip įvardinti. Tai kadangi jau būsiu 2-3 mėnesius, tokia gausis kaip ir poilsinė, bet tuo pačiu kaip ir iššūkis, nes nėra planas kiekvieną dieną kopti po ugnikalnį. Išsirinksiu ugnikalnių sąrašą, kurie yra aktyvūs, pavojingi, juos susidėliosiu maršrutus, kada, kaip kopti, o tarp tų langų, tarp ugnikalnių bus tiesiog šalies tyrinėjimas. Ir pagrindinė transporto priemonė aš nusimatęs kaip motorolerį. Gan greita, efektyvu, nebrangu. Ir bus tokie 2-3 mėnesiukai. Tai manau, Taip, gal ne, jau nebus tas iššūkis kaip su dviračiu baidare, pilnai sutinku. Bet toks, manau, visai įdomus bus turinys. Bent įdomi, stengsiuos pateikti ir kuo daugiau ištyrinėti regiono, kiek tik įmanoma. Ir dabar dar kitas dalykas. Jau taip nusprendžiau, gan apsisprendžiau, kad visgi reikia man automobilio. Iš vienos perspektyvos pirkti automobilį man žiauriai neapsimoka. Ta prasme, čia Lietuvoje, kiek aš čia pasibūnu, o paskui mokesčiai, eksploatacija, rūdijimas ten, jeigu ta mašina stovės ilgą laikotarpį, nu, ne fainai man. Tai nusprendžiau, kad visgi turbūt reikėtų man pasieškoti, kur išsinuomoti automobilį. Nes nu šaika susitibyta į kosmosas. Ten į Vilnių nuvažiuoti 30 eurų, iš Vilniaus grįžti į Kauną 30 eurų. Jau nekalbu apie pačiame mieste pasivažinėjimą, tai ten pinigai va tai va slysta. Visiškai man nu neapsimoka pagal mano kokius poreikius, nes dabar vis tiek jau tą pagrindinę idėją kelionės turiu, tai pradedu po truputį bendrauti su rėmėjais, susitikimas, panašiai. Ir panašus dalykai, kas liečia ne tik Kauną, o man reikia ir kitas Lietuvos vietovės nuvažiuoti, tai turbūt reikės išsinuomoti bent iki naujų metų automobiliuką, tai nežinau, jūs čia automanai, aš tai visiškai ne automanas, tai jeigu turite, nežinau, kažkokių gerų rekomendacijų, nes vis tiek norėtųsi ne kokį laužą išsinuomoti, kad ten vos byrantis važiuotų, bet nu, turbūt patogia naujesnių metų mašina ir nebūtų matę jokių problemų. Žinoma, ir kad mažai rytų kuro. Čia didžiausias prioritetas. Čia ne langų valymo skystis. Tai jeigu turite, tai jūsų klausiu auditorija, nes čia jūs jau ekspertai, aš tai žinot, gamtos vaikas su mašinom aš nelabai bendrauju, draugauju. Tai jeigu turite kas patikima, ką galite jūs rekomenduoti iš nuomojamų automobilių įmonių, tai tikrai parašykit komentarą, paskaitysiu, tai tikrai didelis ačiū jums. Ir žinoma, didelis ačiū jums, kurie prisidedate prie mano Patreono, nes tie pinigėliai vis tiek finale man išsileidžia arba planuojant kelionę, arba kelionės eigoje, tai visi jūs esantys mano Patreonai ir ne tik Patreonai ir prisijungę prie mano kanalo narystės YouTube'iai. Tai jūs esate mano tie pirmieji rėmėjai kelionės metu. Tai didelis ačiū jums. Thank you.
Miškai pasprinkau mandarinų. Žodžiu, dienos pabaiga jinai pabaiga. Dienos, žodžiu, diena jinai pabaiga. Tai dabar truputį atnaujinau savo Patreoną. Kadangi filmskryno neturi, vyksta trečias, tai blembački dažnai tenka pasitikslinti savo vaizdą, kas kaip filmuoja. Tai jo, atsinaujinau truputį Patreoną ir truputį daugiau parašiau apie Čilį, Indoneziją. Tai galite užsukti, mano Patreonas visą laiką yra nuorodos mano YouTube kanale ir video pabaigose. Tai dar kartą ačiū savo Patreonams ir apskritai jums visiems žiūrėtojams, nes jūs, nu, ta prasme, jeigu taip liaudiškai tariant, turbūt 90% jūs sukurtė galimybę man keliauti, tai ačiū jums. Ir dabar čia kol sportavau, taip galvoju, kažkaip blogai papasakau apie tuos ugnikalnius. Turbūt pagrindinė priežastis, dėl ko aš taip noriu ugnikalnius ir juos kopti ir pamatyti ir visą tą patirti dalyką, kad ugnikalniai yra ta gamtos jėga, kuri yra visiškai nekontroliuojama. Žmonija gali iškirst miškus, atsodint miškus, per juos nutiesti kelius, kelius sunaikinti ir užauginti javus. Ta agrokultūra mes labai galime išvystyti, galime net jūras išdžiovinti, užpildyti turbūt nelabai, bet išdžiovinti mes jau esame išdžiovinę vieną jūrą. Dalį kalnų kaip ir galim nugriauti, atstatyti jau nebegalim. Bet va, ugnikalniai ir gal į ugnikalnių kategoriją skaičiuojami, sakyčiau, ir tornadai. Tai ko mes negalime sukurti, jų aktyvuoti ir jų nuspėti. Nu, nuspėti truputį galim, bet ugnikalnikai vadinami tie žemės spuogai. Tu realiai nežinai, kada jie išsiverš, mes jų nugriauti negalime, nes, nu, gali vykti rimta katastrofa ir mes jų pastatyti negalime. Tai tokia visiškai, visiškai nekontroliuojama gamtos galybė ir kai tu su ja susiduri, tu supranti, kad žmogus yra tiesiog mažas taškelis, kuris labai trumpą gyvenimo etapą prabūna čionai žemėje. Ir man labai smagu pabūti tuo mažu taškeliu ir pajusti tą gamtos galybę. Todėl ir renkuosi šitą kelionę būtent kopti į aktyvius, neužmigusius, bet į aktyvius ugnikalnius. Taip tai rizikinga, taip tai gali būti ir paskutinė kelionė, na, bet tikėkimės ne, bet rizikos tikrai yra. Tai va ta va pamatyta gamtos galybė pabūti priešais ją, kas žinoma duoda riziką man ir veža. Todėl aš ir noriu leistis į tokią kelionę. Ir ne dviratis, ne baidarė, bet va būtent ugnikalniai. Tai sakau, toksai kaip ir iššūkis, bet tuo pačiu kaip ir lengvesnė kelionė, tokia labiau gal pažintinė, bet, nu, noriu va tokią pasidaryti 2-3 mėnesių. Tas toksai kitoks žiemos praleidimas būtų. Tai tikiuosi ir jums patiks, dabar tiesiog noriu per nepilnus 2 mėnesius visus taškelius sudėt ant į, kad viskas pavyktų, kad viską išsiaiškint, susidėliot schemą, keliavimo, planavimo. Na ir tikėkimės, vasaro mėnesį man ten pavyks atsidurti. O iki vasaro mėnesio daily vlogai tikrai eis ir Čilėje taip pat daily vlogai eis. Tad viskas po truputį eina tolyn ir gerin. Na, man su daily contentu Lietuvoj tas iššūkis išlieka, bet žinau, ne visiems įdomu, bet koks skirtumas, man svarbu patinka. O jau kam patinka, kam nepatinka iš jūsų auditorijos, na, nieks neverčia žiūrėti, bet labai dėkui, kurie žiūri. Tai ačiū dar kartą už jūsų laiką. Man laikas miegot. Iki.